Siekiame tobulumo, planuojame, veikiame. Iš kur kyla poreikis būti vis geresniais? Kas mums kelia lūkesčius ir kaip jaučiamės bandydami juos įgyvendinti? Besisukant bėgime, išmokstame jaustis nepakankami. Tobulumo siekis niveliuoja mūsų autentiškumą. Lyginimasis su kitais dažna veda į perdegimą. Kaip priimti save su savitu skambėjimu? Savo tempu. Savo interpretacija. Kaip suprasti, kas man iš tikrųjų svarbu ir kaip tai vertinga. Skambant muzikai girdėsite sakinių pradžias. Pabaikite tuos sakinius, ištardami jums reikšmingus žodžius. Pasibaigus dainai, užrašykite visus ištartus žodžius, kuriuos prisimenate. Perskaitykime juos garsiai ir pabraukime pačius svarbiausius. Pabaikite sakinius. Aš esu. Aš esu, man svarbu, man patinka, man vertinga, aš bijau, aš drįstu, aš noriu, aš tikiu. Aš esu.